Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame į Švyturio areną. Čia jau greitai, tikrai intriguojantis, bet CFL LKL čempionato mačas tarp klaipė. Atsidaro tenais koridorius Mockevičiui kirsti po krepšiu. Kaip Rimantas Grigas sakytų, nubėgimas. Žinome jo snaiperiškus sugebėjimus, šį kartą prameta. Antrosios rungtynės namie, čia tikslus metimas iš toli. Pirmose Gipsas pataikė 7. Lambrecht atsirat ir Ford kairė ranka, metimas yra taiklus, techniškas. Maronka grįžo po traumos. Kaip gražiai nenuleidžia kamulio Pacevičius, būtų nuleidę žemyn. Pacevičius vienas prieš vieną su Iškevičiu. Oi, labai gera gynyba, bet kokį metimą pataiko Adas per varžovo rankas. Kabelio sezono berods jo labai domėjosi ir Saragosos komanda. Tikrai įdomus faktas ir pagaliau ciklų žagaro flauteris. 31,5 minutės. Manau, tai yra per daug. Ir Beručka. Ir vėl Gailius jau ilgai nesigina. Ir sustabdo driblingas Suleimanas. Ir du su pražanga. Maronkai pražanga. Tai gal Krisa Giminaitis, krepšininkas. Ir čia iš viršaus Eigirdas Žukauskas, kokie šiandien užsivedę. Kaip svarbu krepšinėje, paprasta, bet genialu, aukšta ūgiu, tiesiog kirsti po užtvaros. Čia bando ledus pralaužti Ostamišio komanda Gailius. Latus driblingas, vienas prieš vieną čionais. Prieš visą būs komandą, kaip gražiai ten padeda savo priešininką ir pelno 3 taškus. Niekada nesensantis veteranas. Pats atkovoja kamuolį, nors šalia buvo ir Pacevičius, ir Lambrechtas. Štai, kiek turėjo laiko prisitaikyti Vilkų legionierius. Klaidina Suleimoną, geras perdavimas ir Mockevičius čia nesujudėjo šiek tiek gynyboje. Čia nuliausus komanda. Pagerino gynybą Neptūnas, bet pradėjo labai strikti puolimas. Rutherfordas išvengė bloko, pelno taškus. Lambrechtas labai šiltai išnekučiausi prie žungtynes vienas su kitu. Ir Juškevičius, na, Girdžiūnas turėjo prieiti arčiau. To kiek sutrikęs. Kontrolinė situacija, flauteris iš Egidijos Mockevičiaus pusės ir 2 taškai. Nykštas. Gražiai persimeta kamuolį į kairę ranką ir prasiveržė vėl po krepšių. Gerai prognozuoja į priekį. Ir šiandien 19:30. Lambrechto dėjimas iš viršaus, kitas abecėlė. Saveikauja, rodo, kaip tai reikia daryti. Ką reiškia su tavim pasitreniruoti tikrai? Kaip vidurio puolėjai, labai techniškas perdavimas nuo žemės. Nei taškų, nei taisyklių pažeidimo. Atrodo išsibalansavęs vidurio puolėjas. Iškevičius drasko varžovų krepšio tinklelį. Pelnė ką tik 15 tašką ir tapo rezultatyviausiu Klaipėdos komandos žaidėju. Galutinis rezultatas 98-66.